Sveiki, sveikiname šiandien vėl su mūsų klausytojais, žiūrėtojais, kurie seka tinklalaidę Milijonas reikalų. Ir šiandien turim jau matytą mūsų viešnę. Vieną kartą kalbėjomės, labai daug gavom informacijos, žinių ir suvokimų. Tai sveikiname su psichologe, psichoterapeute Romena Kačinienė. Sveiki, Romena. Labai diena visiems. Ir šiandien turim tokią temą apie pogimdyvinę depresiją. Ir šiai temai galvojant, buvo toks iškilęs tarsi dvejonė, kaip prie jos prieiti, kaip pati švelniau, apie ką, kuriuos aspektus paliesti. Ir kitas dar dalykas toks iškilo, kad na, ta tema kalba nemažai ir straipsnių būna, ir pasisakymų, bet norisi girdėti profesionalo žodį. Tai dėkojam, kad šiandien galim jūs girdėti ir matyti. Tai gal pradėsim pirmiausiai nuo to, atsitraukus šiek tiek nuo to patyrimo apie būtent pogimdyvinę depresiją, gal apibendrintai galit įvesti ir pasakyti, ką apskritai jaučia moteris išgyvenusi gimdymą, turėjusi gimdymą ir tapusi mama. Nes, kaip aš suprantu ir turbūt visi mes suprantu, kad tai yra gyvenimą, suvokimą ir vidų keičianti patirtis. Tikrai taip. Vaiko gimimas yra vienas svarbiausių ir vienas tokių stipriausių išgyvenimų. Ir ne tik moterims, bet ir vyrams. Ir nėra taip, kad vaikutis tik prisijungia prie jau esančios šeimos. Kaip jūs ir sakėt, keičiasi viskas. Keičiasi emocinės, keičiasi fizinės, ekonominės, nu, finansinės, ta prasme, socialinės aplinkybės. Ir negana to, viskas įvyksta labai greitai. Faktiškai, nu, vienos dienos bėgiai, ar ne? Ir plus tai lydi stiprus ir kūniški išgyvenimai, lydi skausmas, kartais rizika, tokia didelė atsakomybė. Ir nu, užgimsta tuo metu ne tik kūdikis, užgimsta mama, užgimsta tėtis ir visiems jiem reikia laiko prie to prisitaikyti. Tai labai gerai, jeigu, tarkim, esate pasitikinčios savimi, jeigu turite palaikančius artimuosius, jeigu jūsų pačių vaikystės patirtis buvo pozityvios, tada visi tie sunkumai, na, bus daugiau tokie laikinie ir greitai įveikiami. Tačiau, jeigu, pavyzdžiui, esate labai kritiška, savęs tokia kaltinimo ekspertė, visame, kame siekite tobulumo, jeigu ir aplinkoje artimieji neturi kokių stiprių palaikymo įgūdžių, nu tada visi šitie išbandymai gali virsti, gali tapti įvairiais tokiais emociniais sutrikimais. O atsakant į jūsų klausimą, konkrečiai kas vyksta, tai taip žinoma, vaikelio gimimas yra džiugsmingas, laimės pilnas ir pasididžiavimo pilnas įvykis, bet kartu vyksta ir ne tokių džiugių, taip pavadinsiu, pokyčių, ne, nes ir keičiasi moters pažintinės funkcijos, mąstymas tampa netoks aštrus, tada užklumpa įvairiausios emocijos, emocijos tampa tokios, na, labilesnės, jautrumas padidėja, ne? Padidėja, padaugia atsakomybių, pareigų buityje padidėja, keičiasi kūnas, dingsta laisvė ir, kaip minėjau, pasitikėjimas su savimi susviruoja ir kinta santykis su vyru, su kitais artimaisiais. Ir na, visame tame pokyčių fone dar ir savęs reikia svarbu nepamesti. Tai, žodžiu, prisitaikyti prie tos naujos situacijos tikrai yra reikalų visiems. Ir mamai, ir tėčiui, ir kitiem artimiesiam. Ir na, suvokiam, kad tai yra pokytis. Ir toks supurtantis iš esmės pokytis. Tai
toks kyla klausimas, ar iš tikrųjų yra tas pokytis, ar egzistuoja pogimdyvinė depresija. Gal tai yra tiesiog pokytis, su kuriuo mes tvarkom, gal netinkamai reaguojam. Ir apskritai teko girdėti, kad na, neišsigalvokim, nėra pogimdyvinės depresijos, tai yra net laikymas. Taip, iš tiesų, jūs visiškai teisi, yra tokia nuomonė, kad pogimdyvinė depresija neegzistuoja, kad tai neva tik tai, na, tokių išpaikintų, galbūt patogiai gyvenančių moterų išsigalvojimas tam, na, kad pateisint savo sunkumus, susitvarkant su naujais patais iššūkiais, bet tai netiesa. Ir kaip tik netgi atvirkščiai, būtent tokia sunkesnė socioekonominė padėtis šeimoje kaip tik yra rizikos veiksnys pogimdyviniai depresijai. Ir ši būklė egzistuoja, yra klasifikuojama kaip nuotaikos ir emocijų sutrikimas. Ir jį labai svarbu atsižvelgti ir jį labai svarbu gydyti. Na, tik tie, kad specialistai neturi vieningos nuomonės, nesutinka, kaip šį sutrikimą traktuoti. Ar tai yra tiesiog mums jau žinoma įprasta depresija su mums žinomais tais simptomais, tik atsirandanti tam tikrų laikų, ar čia yra visiškai atskiras susirgymas, o gal tai yra na, to pogimdyvinio liūdėsio arba motinystės liūdėsio pratesimas komplikacija. Tai bet čia tokie subtilumai, iš esmės ši būklė na, egzistuoja ir labai svarbu nepražiūrėti ir gydyti ją. Turbūt dar sunku suvokti, kad ta būklė egzistuoja, nes tarsi na, vaikelio gimimas toks vien tik džiaugsmas, džiugios emocijos, na, į šeimą atėjo dar vienas taip, žmogus. Taip. Ir tai tarsi turėtų nesiderinti su gal net ir nuostatom, kad čia džiaugtų. Taip, noriu, jeigu galima pasakysiu, taip iš tiesų, va, tas idealizavimas motinystės, ar ne, yra dar vienas iš pogimdyvinės depresijos rizikos veiksnių, nes iš tiesų motinystė yra įprasminantis, gyvenimą įprasminantis, toks užpildantis patyrimas ir kartais tos jaunos mamos, naujos mamos, jos pavargusios nuo rūpešių, neišsimiegojusios, laukia to užpildymo, vis laukia to užpildymo, stengiasi būti tobula, o ta kasdienybė būna labai įvairi. Ir mums sekasi labai įvairiai. Vieną dieną viena, kitą dieną kitaip ir nuotaika gali būti labai skirtinga. Ir tai nereiškia, kad jūs esate bloga mama jokių būdų. Tai va, tik norėjau pabrėžti, kad taip, tas va, lūkestis, ko mes tikimės ir kaip būna, kuo didesnis skirtumas yra tarp mūsų lūkesčių ir mūsų idealizavimo ir kasdienybės, tuo didesnė rizika. Tai reikia žinoti, kad gali būti visaip ir tą priimti. Iš tikrųjų, ką jūs minit, na, aš net irgi galiu pasidalinti iš savo patirties laukimas, kada čia tu euforija. O jeigu jo nėra, kas su manim ne taip, aš nemyliu savo, kodėl, kas vyks, tai su tuo iš tikrųjų reikia žinoti, kad gali būti visaip. Ir tarkim, aš buvau tam nepasiruošus, kad gali būti visaip ir viduj visaip. Išorėj viskas galbūt ir gerai, bet viduj vyksta visaip. Tikrai. Gal šiek tiek galim statistikos vesti į pokalbį, kad žinoti mastą, ar dažnai taiko, ar kaip sakot, įsivaizdavimas, kad čia tik tai išpaikintų moterų galbūt toks sugalvojimas. Taip. Statistika, žinokit, įvairi, aš perverčiau keletą tyrimų prieš ateidama čia, tai skirtingi tyrimai pateikė skirtingus skaičius, bet maždaug nuo 11 iki 25% moterų patiria pogimdyvinę depresiją, bet yra tam tikros rizikos grupės, kur net iki 40% moterų gali išgyventi pogimdyvinę depresiją. Bet šalia to
apklausų duomenimis apie 70% moterų skundžiasi pavieniais depresijos simptomais. Tai nėra depresijos diagnozė, bet tam tikri atskiri simptomai. Stresas, nerimo, jautrumo padidėjusio simptomai. Tai, na, manau, kad skaičiai yra dideli ir svarbu žinoti juos ir svarbu jums žinoti, kad taip gali būti. Ir tai nėra normalu, tai svarbu gydyti, tai svarbu įveikti, neapleisti, neužleisti. Tai skaičiai tokie. Tai yra dažna vienas iš 5 arba net tam tikrais atvejais. Kas dar daugiau. Antra moteris. Čia kalbam apie moteris. Negana to, vienas iš 10 vyrų patiria taip pat pogimdyvinę depresiją. Reiktų čia svarbu, manau, nepamiršti ir vyrų, nes iš tiesų apie 10-11 procentų vyrų taip pat patiria pogimdyvinę depresiją. Tai svarbu ir vyrams žinoti, ir save irgi stebėti. Dažnai pakanka, tai kad suvokti, kokios priežastys ir vat, kodėl atsiranda pasirinkti, nes turbūt kyla klausimas, o kodėl? Kodėl man, ką aš padariau, ne, kodėl kitom, ne, o man taip, iš tikrųjų pati seniausia teorija, kuri aiškina depresijos atsiradimo, pogimdyvinės depresijos atsiradimo priežastys, tai yra hormonų pokyčio gimdymo metu teorija. Bet šiuo metu atsiranda naujas požiūris, nemanoma, kad ši teorija hormonų teorija nepaaiškina visų atvejų, todėl kad, kaip minėjau, turim vyrų pogimdyvinę depresiją, turim įsivaikinusių mamyčių depresiją, tai hormoninių pokyčių nėra. O depresija yra. Tai šiuo metu linkstama prie naujo požiūrio, prie tokio holistinio požiūrio, kad depresijos priežastis yra kompleksinės, na, kokiu tai būdu susidėlioja tam tikras rinkinys priežasčių biologinių, tai yra vat, hormonų pokyčiai, tam tikri smegenų veiklos pokyčiai, tada genetinis polinkis gali būti. Tuomet yra psichologinės priežastis, tai yra moters ar vyro asmenybės ypatumai, mąstymo stilius, praeityje persirktos, persirkti nuotaikos sutrikimai ar kažkokie kitos psichiatrinės diagnozijos buvusios, netektis buvusios traumos ir taip toliau, žodžiu, psichologinės priežastis. Na ir trečia grupė yra socialinės priežastis. Tai yra, kiek jūs turit palaikymą, kiek jūsų aplinka yra palaikanti, kiek padedanti ir susidėjus va tikrųvą visom tom priežastim atsiranda depresija. Tų biologinių priežasčių aš nemanau, čia turbūt gydytojas galėtų papasakoti, ar ne, neurologas ar neurofiziologas, bet aš apie psichologinės priežastis, jeigu turim laiko, gal ne priežastis, bet rizikos veiksnius, ar taip galima vadinti, galiu trumpai perbėgti, nes šia tema tai tokia didelė, galiu užsiminti. Taip, taip. Tai nuovargis, nieko naujo turbūt ir nepasakysiu, tik sudėsiu viską į krūvą, nuovargis. Nes ilgai trunkantis, sekinantis nuovargis gali būti pogimdyvinės depresijos vienas stipriausių veiksnių, tuomet miego trūkumas, tuomet skausmas, aštrus, užsitęsęs skausmas po gimdymo gali būti pogimdyvinės depresijos rizikos veiksnys. Tada žindimo sunkumai, nes kūdikio maitinimas krūtimi yra tuo pačiu ir rizikos veiksnys, jeigu kažkokių keblumų kyla, bet tuo pačiu ir puikiai terapinė priemonė, kūdikio glaudimas, mylavimas, tai čia įvairiai šitą galima faktorių traktuoti. Tuomet pats vaikutis, vaikučio temperamentas, nes raidos psichologai pabrėžia mamos vaidmenį vaikučio vystymuisi, bet vaikutis pats irgi atsineša savo asmenybę į
į tą sąveiką. Ir jeigu jis, tarkim, verksmingas, jeigu temperamentingas, sunkiai toleruoja pokyčius, ar ne, jeigu tai irgi manoma gali būti pogimdyvinės depresijos rizikos veiksniu. Ir šitas veiksnys beje labiau veikia tėčius, sunkesnis temperamentas kūdikio, bet ir mamoms gali būti rizikos veiksniu. Tuomet yra žemas savęs vertinimas, kaip aš minėjau, taip pat labai stiprus depresijos veiksnys, nes nuo jo priklauso, kaip moteris prisitaikys prie pokyčių. Kiek ji kritiška, kiek ji šiaip nerimastinga, linkusi į baimės, į vienatvę. Tada kiek linkusi kontroliuoti ir planuoti, nes daug sunkiau šitą, nes pirmieji mėnesiai, metai, tai yra chaosas namie, ar ne, gimus kūdikiui. Tai jeigu moteris yra linkusi kontroliuoti, suplanuoti, surikiuoti viską, tada vėlgi gali būti sunkiau prisitaikyti prie aplinkybių. Ir jau mano minėti įsitikinimai apie motinystę, lūkesčiai sau, lūkesčiai kūdikiui, lūkesčiai, kaip viskas turi atrodyti, kuo jie aukštesni, kuo moteris tokia labiau perfekcionistė, to vėlgi yra sunkiau prisitaikyti. Tada, jau minėjau, depresijos rizika padidėja, kada yra netektis, kada yra istorija nesėkmingų, tarkim, gimdymo arba praradimo. Tėvų šeimos istorija turi irgi įtakos, kokie santykiai šeimoje, ką mes išgyvenom vaikystėje, kokį pavyzdį turėjom. Tai va čia taip trumpai, glaustai sudėjau visą foną ir susidėliojus tam tikrom aplinkybėm atsiranda pogimdyvinė depresija. Beje, jinai nebūtinai ištinka pirmą kartą gimdant, gali po pirmo gimdymo nebūti, būti po kitų gimdymų, ar ne, ir atvirkščiai, nebūtinai pirmą kartams mamytėms. Mhm. Kaip tik norėjau šitą klausimą užduoti. Mhm. Ir tą klausimą tokį gal irgi suvokimui, ar jinai atsiranda, turėtų atsirasti iš karto, ar visgi gali po pusmečio išryškėti su aštrėti, ar po metų netgi. Kiek turi būti save stebinti žmogus, kad ar šalia esantis, kad žiūrėti, kad jau kažkas negerai. Tai kaip toj vietoj? Pogimdyvinė depresija gali atsirasti per pirmuosius metus, bet kada per pirmuosius metus. Tik pirmomis savaitėmis būna tas pogimdyvinis liūdesys arba motinystės liūdesys, motinystės melancholija, labai skirtingai verčiama šita būklė. O jau nuo ketvirtos savaitės, bet kada metų bėgyje atsirado nuotaikos ir emocijos sutrikimai, yra diagnozuojami kaip pogimdyvinė depresija. Supratimas vėlgi mūsų didėja apie tai, kas vyksta. Jau į metų standartiškai kelia. Manoma, kad per metus adaptacija tokia turėtų įvykti prie naujo vaidmens. Bet po gimdymo paminėjo įstės liūdesį. Taip. Kuo skiria tie du aspektai, motinystės liūdesys ir depresija, ar tai tas pats, ar vienas pereinantis į kitą, ir kaip šitoj vietoje atskirti, ir kur tas normalu? Kaip atskirti? Na, motinystės liūdesys arba tas pogimdyvinis liūdesys, jisai atsiranda kelias dienas po gimdymo, dažniausiai trečią dieną. Ir jis iš tiesų siejamas su hormonų pokyčiais ir simptomai yra, pagrindinis simptomas yra padidėjęs toks ašarojimas, verksmingumas, liūdesys, tarsi iš niekur.
Bet kuo skiriasi nuo depresijos, tuo, kad nuotaika banguoja. Paprastai paėmus vaikelį, leidus mamytei pailsėti, būklė pagerėja. Na, vieną dieną gali būti blogiau, kitą dieną gali būti geriau. Pogimdyminė depresija jau yra nuolatinė prislėgta nuotaika ir simptomai turi trukti bent 2 savaites. Ne? Tai tada jau yra pogimdyminė depresija. Ir motinystės liūdesys, jisai dažniausiai kaip netikėtai prasideda, taip ir baigėsi. Na, maždaug 2-3 savaitės po gimdymo dažniausiai baigėsi. Tada pogimdyvinė depresija, sunku pasakyti, aš kaip ir minėjau, čia gydytojai, mokslininkai neturi vieningos nuomonės. Vieni mano, kad tai yra visiškai pogimdyvinė depresija, yra visiškai atskiras emocijų nuotaikos sutrikimas, bet yra tokių atvejų, kad tai yra užsitęsusi motinys arba komplikavusius motinystės liūdesio būklė. Reiškia, praėjo 2-3 savaitės, tas pogimdyvinis liūdesys nepraėjo, nesibaigė, bet komplikavosi į pogimdyvinę depresiją. Tai nu, tarsi pogimdyvinė, tarsi motinystės liūdesys ir turėtų praeiti savaime. Ir čia kyla klausimas, tai ar gydyti, ar negydyti, ką čia daryti, ar saugotis, kad nesikomplikuotų, ar tiesiog palikti, išbūti. Aš manau, kad pagrindinis kriterijus turėtų būti jūsų savijauta. Jeigu jūs jaučiatės blogai, jeigu jums trukdo kasdienybei, tai jokio skirtumo kokia diagnozė. Ar tas, ar anas jaučiatės blogai, spręskim. Nes tai yra ženklas, nes niekas į priekį nežino, komplikuosis ar ne, praeis ar ne. Dažniausiai praeina, bet kaip bus jūsų atveju, nu sunku pasakyti. Mhm. Tai aš manau, kad jeigu jaučiatės blogai, tiesiog nesuk galvos dėl diagnozės, spręsti ir tiek. Mhm. Tai tas rodiklis, kad aš jaučiuosi blogai ir einu pagalbą. Galėtų būti, taip, taip. Ir beje, dar jeigu apie skaičius. Toks, aš dar įsiterpsiu. Taip, taip, taip. Tiesiu, nes turbūt irgi, kiek man rimta ir kiek aš tarsi turiu pasiteisinti save, tai neiško to pasiteisinimo, o eiti pas jūs ir sakot. Taip, ir noriu tik tai dar pasakyti, kad va, tas perėjimo arba motinystės liūdesys, tai jis būna apie 80-90% moterų. Dėl to, kad, na, vėlgi sakau, jisai tikrai siejamas su hormonų pokyčiais ir skaičiai yra dideli. Na, turim žinoti, kad yra, jeigu mum padidėjo verksmingumas, atsirado jautrumas didesnis, tai kad tai būna, taip gali būti. Ir vat, pirmas 2-3 savaitės yra toks jautresnis laikotarpis. Jūs šiek tiek užsiminėt, gal tada dar irgi apie požymius, gal kažką net ir verksmingumą, blogą savijautą. Taip, taip. Kas dar, ką dar aš galiu vat, tokį paimti ir susižymėti, kad na, tas, ir tada jau žinoti, kad reikia kažką daryti su tuo. Taip, dabar pogimdyvinės depresijos požymiai yra tokie, kad būtų diagnozuota šita būklė iš šitų, kuriuos aš paminėsiu, turi būti vyraujantis 5. Bet šiuo atveju bus ta klinikinės depresijos diagnozė, bet vėlgi turėkite omenyje, jeigu jaučiatės blogai, gali būti ir pavieniai, jūs varginantys simptomai, tai irgi jau yra verta dėmesio ir svarbu spręsti. Bet apie sąrašą ir tie 5, kurie turėtų būti, tai pirmiausia, tai yra prislėgta depresiška nuotaika, toks tuštumos jausmas, tuomet negalėjimas džiaugtis, nebedžiugina tie dalykai, kurie anksčiau užpildydavo ir suteikdavo prasmės. Tuomet trečias požymis tai yra miego sutrikimai. Gali būti arba mieguistumas didelis, arba atvirkščiai visiška nemiga. Valgymo sutrikimai vėlgi gali būti
arba visiškas apetito praradimas, arba kaip tik milžiniškas noras valgyti. Tada yra penktasis energijos sutrikimai, tai yra arba moteris pasidaro vangios, lėtos, patiškos, arba kaip tik tampa tokios, psichologijoje yra terminas, ažituotos. Tokios aktyvios judros, bet tas aktyvumas ne visada produktyvus. Ne? Tai va, agitacija yra toksai terminas. Tada nuovargis, tuomet bevertiškumo jausmas, bevertiškumo, savikritika milžiniška. Tuomet didelis savęs kaltinimas, stiprus toks savęs kaltinimas, savo kalties prisiėmimas dėl visų būtų ir nebūtų dalykų. Tuomet pasikeitusios pažintinės funkcijos, tai yra sunkiau aiškiai mąstyti, sunkiau sukaupti dėmesį, sunkiau na, tokia mąstymo veikla užsiimti. Tada yra mintis apie gyvenimo prasme, pesimizmas ir dar gali atsirasti ir netgi suicidinių minčių arba netgi bandymų. Ne, suicidinių bandymų. Tai va tokie yra depresijos požymiai ir kad būtų nustatyta ten pogimdyvinė depresija, simptomai turi būti 5. Dar, ką labai svarbu pabrėžti, turėtų nebūti priežasčių šiai būklei. Ta prasme, jeigu moteris vartoja vaistus, tai visa tai, ką aš minėjau, gali būti vaistų poveikia. Arba jeigu moteris išgyvena netektį, vėlgi visa tai gali būti kaip rezultatas. Tai tuomet jau čia kitos diagnozės eina, ne pagimdyti, turi nebūti priežasčių. Dar vienas labai svarbus būdas atskirti, rodiklis atskirti. Tie simptomai turi būti skirtingi moters asmenybei. Pavyzdžiui, gal jinai šiaip yra uždara, ar ne, tokia orientuota į save. Mes galim nepažinodami padaryti klaidingą išvadą, kad galbūt, ne čia, bet tai gali būti asmenybės būdo dalis. Tai užskaitoma kaip simptomas tuomet, kai skiriasi, kardinaliai skiriasi nuo moters asmenybės. Na va, ir kaip sakiau pačio pradžioje, kad šitie simptomai turi tęstis 2 savaites ir ilgiau. Ir ką jūs išvardinot, atrodo, kad visa tai tam tikra forma egzistuoja, na, be paskutinių vardintų, egzistuoja motinystė arba motinystė, moteris ir neišsimiega. Ir gali būti valgymo skirtingi sutrikimai, poreikiai ir panašiai. Ir tai yra taip subtilu, kada jau yra riba peržengta, kad čia jau rimti reikia. Bet vat aš ir noriu paklausti jūs, kada jau reikia sunerimti ir ar kažkurias formas, ar turėtų, nežinau, sekti save moteris ir vat tam laiko rėmuose stebėti, ar artimieji kažkaip jau turi pamatyti, kad kada jau tik reikia kažkam nuspręsti eiti į specialistą. Taip kaip minėjau, pavieniai simptomai tikrai gali būti ir atrodo ir tas nuovargis, ir pesimistinės mintis, ar ne, bet taip, ta sunki būklė, na, diagnozė yra nustatoma kaip bent 5 ir trunka, ir ne momentiniai, o trunka bent 2 savaitės ir ilgiau. Žinoma, kad viso mamom būna sunkių dienų ir kaip jūs sakot, tarsi visi šie požymiai jau yra motinystės dalis, bet na, kada tikrai reikia kreiptis, tai būtinai, kada yra suicidinės mintys, ar ne, būtinai, be išimčių, kada moteris nebegali, kada jai sunku pasirūpinti savimi, nu matot, nebesiprausia, nebevalgo, nebemiega, nyksta akise, ne, tada, kada nesaugu kitiems, na, nebegali pasirūpinti kūdikiu, ar ne. Na ir būtina kreiptis tada, kai yra jau tokių psichozės epizodų,
šitą labai yra nesudėtinga pamatyti, tada gali būti, kad, na, girdi ar garsus, ar mato kokius vaizdus, ir čia yra tokia asmenybės sutrikimas, tai irgi labai svarbu. Matot, kad jau visiškai neįprastai elgesi, tai irgi yra požymis, kad būtinai be išimčių reikėtų kreiptis pagalbos. Mhm. Įvardinot ir turbūt suvokiam, kodėl tai yra pavojinga, bet galima turbūt susidurti ir su tokiais aplinkos požiūriais, kad, na, nieko praeis ir čia įvartinti. Bet iš tikrųjų, kodėl pavojinga tą palikti, ar tai gali, na, peraukti į dar kažką giliau, ar kas gali atsitikti, jeigu mes to nesekam ir nežiūrim. Na, kaip minėjau, tas toksai motinystės liūdesys, pogimdyvinis liūdesys pačioje pradžioje, per pirmąsias savaitės, taip, jisai gali praeiti ir štai, na, kažkaip gal moteris, jeigu neįpatingai vargina tas liūdesys, galbūt ir nesikreipia pagalbos, bet vėliau, jeigu vėlesniais mėnesiais būklė, na, simptomai yra, labai svarbu kreiptis pagalbos, nes pirmiausia, negydomi simptomai gilėja, na, ir vėliau juos yra sunku įveikti ir, na, sunku pašalinti, išgydyti ir yra pavojus pačiai moteriai. Tuomet yra pavojus, nu, gal ne pavojus, bet tarkim toksai pasekmės, tai pavadinsiu, vaikeliui. Na ir žinoma, pasekmės santykiams, kai pogimdyvinė depresija yra negydoma. Taip gali komplikuotis į sudėtingesnės būklės. Kaip minėjau, ta pogimdyvinė psichozė yra tokia diagnozė. Pasekmės vaikui. Na, depresiška prislėgta mamytė, jinai mažiau liečia, mažiau apkabina, mažiau myli, mažiau kalbina, mažiau paaiškina daiktus, reiškinius. Labai suprasti svarbu, kad net negalime tos mamos kaltinti už tai. Jinai norėtų elgtis kitaip, ne? Nes tai aš dabar čia viską susakiau, lyg, nu, tiesiog noriu pasakyti, kad kiekviena mama tyčia taip nedaro ir jos tikrai norėtų elgtis kitaip, bet kai tai yra diagnozė, kai tai yra liga, tiesiog nepavyksta. Ir tuomet lėtėja vaikučio ir pažintinė, ir socialinė, ir emocinė, ir fizinė raida. Todėl, na, negydant tos depresiškos prislėptos nuotaikos, yra pasekmės vaikučiui. Ir pasekmės santykiams, nes depresyvi prislėgta mamytė, na, tokio apklausų duomenimis, jinai labiau neigiamai vertina ir tarpusavę santykius ir atsiranda daug įtampos su partneriu. Tai, nu, va, tokios turbūt būtų pagrindiniai mano argumentai, kodėl svarbu gydyti, spręsti. Aš galbūt taip aštriai pasakysiu, bet jeigu abejoja vat, moteris, kad tvarkysiu ir gal čia dėl nieko nedarysiu, tai turbūt reikia ir tą suprast, kad tai turi įtaką ir mūsų mylimiausiams žmonėms. Ir tai yra labai svarbu. Na, jeigu jau ne dėl savęs, tai gal dėl kitų, bet aš labai tikiuosi, kad pirmiausia, man turėtų norėti savęs. Palietėm aplinką moters dabar. Vyra, kitus šeimos narius. Gal toks pasvarstymai klausimas, ar tai pajėgi pastebėti pati moteris tokioj būklėj, ar visgi čia jau turi įsijungti aplinką ir, na, stebėti tą moterį, kuri vaikelį. Kaip čia? Oi, pastebėti moteris gali. Net ar kreipsis pagalbos? Čia klausimas. Iš tikrųjų, specialistai nustato
ženkliai mažiau negu pusę pogimdyvinės depresijos atveju. Dažniausiai pogimdyvinė depresija išgyvenama tyliai. Kodėl? Viena iš priežasčių, kaip jūs sakėte, moteris galvoja, kad tai normalu. Kad tai yra motinystės prislėgta nuotaika, nuovargis, tokius pesimizmas, kad tai yra motinystės dalis, tarsi būtinas priedas. Ir kad joms pagalbos nereikia, tiesiog aš išbūsiu, išgyvensiu ir laukia, kol savijauta pagerės savaime. Beje, tyrimų duomenimis, buvo viename tokiame tyrime didelės apimties stebėtos moteris ir vyrai, ir nustatyta, kad po pusės metų negydoma depresija 50% atvejų tęsiasi toliau moteriams ir 64% atvejų vyrams tęsiasi toliau. Tai laukti, na, nebūtinai ta būklė tikrai pagerėja, jo labiau, jeigu trukdo, kaip ir kalbėjom, ir kasdieniam gyvenimui, ir santykiams, ir vaikučiai aukti ir vystytis. Tai va, tai, žodžiu, dalis moterų mano, kad tai normalu ir nesikreipia. Daliai tiesiog trūksta informacijos. Jos net pažįsta šių būklių, mano, kad, na, aš viena tokia, kad kaip ir kalbėjo, motinystė turi būti džiugi, mes turim būti pakelios nuotaikos, euforijoje, ir jeigu aš jaučiu kitokius jausmus, su manimi kažkas negerai. Ir jeigu aš kreipsiuos pagalbos, nu kaip čia bus, kaip čia tik aš viena tokia. Na ir yra dalis moterų, kurios turi baimę įvairių, baimė, galbūt, kad bus, na, psichiatrinė diagnozė nustatyta, stigmos baimė. Baimė galbūt bijo, kad, na, gydytojai toj pat skirs vaistukų ir galbūt tai sutrikdys kažkaip žindimo procesą. Ir taip toliau, nuo tokių visokių gali turėti savo galvoje suvaržymų, kodėl aš matau simptomus, bet vis tiek neinu ir nesikreipiu pagalbos. Na ir yra žinoma grupė moterų, kurios tik praėjus daugelio mėnesių, netgi metų, kai prisimena, kokia buvo ir kas ten vyko, atpažįsta, kad, nu, matyt, ten buvo visgi kažkokia prislėgta būsena, nes, kaip pasakoja moteris, tuo metu gyvenau tarsi kokiam tai rūke. Ir tiesiog ėjo, praėjo, prabėgo tie mėnesiai, kažkaip buvau ir po kiek tai laiko prisimindamas, na dabar jau įvertintų tą būklę, kaip galimai buvusią depresiją. Tai todėl, va, ypač tokiais atvejais labai svarbu, kad ir artimieji būtų budrus. Na toks komandinis turbūt labai svarbu požiūris, ar ne, ir pati moteris turėtų būti budri, neužleisti, neapleisti savo savijautos. Jūsų savijauta yra svarbi. Ne tik vaikelio, bet ir jūsų. Tai vat nepamiršti, nepamesti savęs šitam procese. Bet ir artimieji turėtų būti budrus ir atidus, nes šiaip didžioji dalis moterų į specialistus kreipiasi būtent artimųjų paragintos. Ne savo iniciatyvą, bet artimųjų paragintos. Dažniau tokie atvejai, kaip visą laikmenos, nu ką, pirmą vaikai, pirmą ten šeima ir tada jau mano savijauta. Taip. Deja, taip. Kol artimieji kažkaip neparagina. Krūjų, tai galbūt net ir moteris bijo artimam žmogui irgi pasakyti, kol tas nepamato, kad, na, man blogai. Tai jau kai tampa, tai matoma ir kitiems, kiti ačiū Dievui, gali tada ir susivokia, kad reikia kreipti galbus ir tą moterį palaikyti ir paskatinti. Dabar jau norisi dar sužinoti giliau. Turi imtis aplinka, kad, na, atreaguoti tinkamai,
kad jinai neužsidarytų dar labiau ir nebūtų, kad na, man čia viskas gerai. Mm-hmm. Ir kaip elgtis išorę tos pagalbos, ar surasti specialistą, mm-hmm. ar patys turiu gauti tiek palaikymo, kad išdrįstų. Kaip elgtis, kokie žingsniai, na, turbūt mm-hmm. sunku tą instrukciją pateikti, mm-hmm. bet gal bendrai kažkokiais bruožais ir patarimais. Mm-hmm. Taip, iš tiesų, jeigu aplinka, aplinkiniai, artimieji neturi tų tokių palaikymo įgūdžių, moteris tikrai gali na, nedrįsti pasakyti, papasakoti, kaip jaučiasi, nes iš tiesų aplinkiniai neretai sureaguoja, kad nu, taip, tu susiimk, džiaukis, tu turi kūdikį, susiimk, ne? Tai kaip ir minėjau, supraskit, kad moteris ir pati labai norėtų džiaugtis, labai norėtų, jeigu galėtų, bet nepavyksta. Esmė, kad nepavyksta, valios pastangomis ne. Va, tai kalbant apie pagalbą, tai jinai yra kelių rūšių. Yra psichologinė, aš tai pavadinsiu, yra informacinė ir yra ta tokia instrumentinė. Tai apklausų duomenimis mamytėms pirmaisiais mėnesiais labiausiai trūksta tos instrumentinės pagalbos, ne, kad kažkas tai padėtų buityje, padėtų prižiūrėti vaikutį, padėtų prausti, maitinti ir panašiai. Tuomet, kalbant apie informacinę pagalbą, vėlgi labai svarbu kontaktas su medicinos personalu, nes mamytė išėjusi iš ligoninės, teoriškai galbūt ir žino, kas ir kaip, bet kai atsiduria toje situacijoje, čia ir dabar kyla milijonas klausimų. Tai vat labai svarbi ta informacinė pagalba, kad jinai turėtų galimybę kažkam paskambinti, kažką kreipti, galų gale sekite, na, kokius tai socialinius tinklus, kuriuose daug yra daug naudingos tokios techninės informacijos, kas, kaip, kodėl, ką daryti. Na ir yra ta psichologinė pagalba. Tai žinoma, kad didysis pagalbininkas, tai čia yra partneris. Ir ką galima padaryti? Tai tokie, sakyčiau, svarbiausi dalykai. Šiuo laikotarpiu, kaip niekada, susviruoja tos jaunos mamytės savęs vertinimas. Tai yra naujas rytis, kur aš galbūt nemoku, galbūt už ko negaliu, man nepavyksta. Todėl, mėly aplinkiniai, mėly partneriai, nuolat pabrėžkite tai, kas jai sekasi. Kas jai, kas mamytei nesiseka, jinai ir pati žino. Nepamirškite pabrėžti ir pastebėti tai, kas jai sekasi. Ką jinai nuveikia per dieną, kol perkim, jūs buvote darbe. Tuomet labai svarbu rodyti meilę ir dėmesį jai kaip asmenybei. Taip, ji mama, bet ji vis dar ta pati įdomi, nuostabi moteris, gera, ypatinga draugė ar ten nuostabi dukra. Tai nepamirškite rodyti jai meilę ir dėmesį lygiai taip pat kaip iki jai tampant mama. Tuomet kitas labai svarbus dalykas yra klausytis. Tiesiog klausytis. Ne patarinėti, ne pamokslauti, bet leisti kalbėti. Nes vien kalbėjimas labai veikia terapiškai. Dažnai moteris pačios labai aiškiai žino, kas jas neramina. Ne? Jums tiesiog reikia, kad kažkas klausytų, pritartų, patvirtintų, paantrintų, o ne kažkaip tai tau reikia daryti taip, arba tu čia susijimk ir panašiai. Ir dar labai svarbu mamytėms leisti jaustis taip, kaip jos jaučiasi. Nes jos labai dažnai savo sako, aš negaliu taip, aš neturėčiau taip, aš ten to ne, yra no, ne. Leisti jaustis. Visi jausmai yra normalūs. Visi yra galimi, o yra įvairių dienų, vienos lengvesnės, vienos sunkesnės ir
visko gali būti ir visokių tų nuotaikų ir visokių nesėkmių gali būti, visa tai yra normalu. Ir dar artimieji gali daryti tai, padrasinti kreiptis pagalbos. Jeigu matote, kad vyksta kažkas sudėtingo, moteris pati nesusitvarko, tai padrasinti kreiptis pagalbos. Bet turėkit omeny vieną labai svarbų dalyką. Jūs negalite būti ilgalaikiu pagalbos šaltiniu. Jūs galite padėti, patarpininkauti ten, paventiliuoti, padėti moteriai savo jausmus, bet jūs negalite dalykų padaryti už ją. Mama turi pati prisitaikyti prie naujo vaidmens ir naujų pareigų. Jis pati turi adaptuotis. Tai jūs galite būti tik tą amortizuojančią sistemą, bet jeigu pulsite už ją spręsti tam tikrus dalykus, ji neauks. Ji neužauks, jinai neįgis pati kažkokių tai ten įgūdžių, kurių jai galbūt trūksta. Ir dar labai, labai svarbu, ką partneriai, už ką partneriai galėtų būti atsakingi, tai išlaikyti moterį socialinėme gyvenime. Nepamiršti, išeiti, kažkur pabūti, turbūt pirmaisiais mėnesiais dviese gal ir nėra galimybės, bet išlaikyti moterį socialinėme gyvenime, bent jau pasakojant, kas vyksta už keturių sienų ribų, kaip kam sekasi, tai kad moteris kuo mažiau būtų izoliuota. Tai va taip trumpai. Aišku, žinoma, kad kiekvieno tokios vienos instrukcijos turbūt nėra, kiekvienos atvejs labai skirtingas, bet gairės tokios. Turim iš ko, kokį sąrašą susidaryti ir jį sekti, tai yra didelė pagalba, tą sąrašą turint, pamirštant. Užsiminėt dar apie moters, kaip kad jinai pati turi pradėti, norėti keisti situaciją. Kaip jinai gali padėti sau? Ar yra kažkokie būdai, kaip aš galiu pati sau ištempti iš tos būklės, kurioje esu? Kiekvienoje stresinėje situacijoje svarbus yra trejetas toksai, trys dalykai. Tai yra pasirūpinti savo kūnu. Tai yra subalansuota mityba, poilsis, judesys. Šita trijulė visada yra labai svarbi. Todėl, kad apie mytybą. Kai kurios moteris, žinau, badauja, norėdamos atsikratyti per neštumą priaugto svorio. Kitos dėl, riboja tam tikrus produktus dėl kūdikio, pilvuko, degliukų. Tai mityba turi išlikti pilna vertė. Prisitaikykit ją savo, kažkaip koreguokit, bet mityba turi išlikti pilna vertė, nes tai labai svarbu psichologiniai sveikatai. Maistas, poilsis, miegas ir judesys. Tai apie poilsį. Stengtis miegoti tada, kai kūdikis miega. Pareigų milijonas ir mamos galvoja, kad kol vaikutis miega, aš greitai čia šį beitą nuveiksiu. Tai bus tada jūsų ir fizinės, ir psichologinės sveikatos sąskaita. Beje, čia pridursiu, kad vienas iš būdų, labai tokių puikių būdų atpažinti depresiją po gimdyvinį yra pasižiūrėti, kaip mama miega. Jeigu, kai vaikutis miega, mamytei nepavyksta užmigti maždaug per 20-25 minutės, galima įtarti pogimdyvinę depresiją. Ne, kada aš turiu sąlygas, aš galiu miegoti, vaikutis miega, aš atsigulu ir niekaip. Tai nukrypau truputį, bet žodžiu, čia apie miegą. Labai svarbu ilsėtis ir miegoti pagal galimybės. Tuomet judesys. Ką mamytė gali, tai stengtis judėti
40, tyrimų duomenimis, 45 minutės ėjimo kasdien, 3 kartus per savaitę. Veikia taip pat efektyviai kaip antidepresantai. Tai bent tiek. Ir aišku, nekalbu apie tai jau apie sportą, apie manyčių sportą, mankštų dabar tiek puikių vietų judėti, sportuoti, mankštintis. Tai jeigu nepavyksta to, tai bent jau pasivaikščiojimai. Tuomet, ką dar gali padaryti? Tai labai svarbu nepamesti savęs ir nepamesti savo poreikių. Žinau, kad jūsų gyvenimas tapo dabar toksai ribotas, kryptingas, jūsų poreikiai gal nuėjo į antrą planą, gal ir trečią, ir ketvirtą, bet kažką per dieną bent kelis dalykus padaryti sau. Ir sau, ir tik tai sau, nes laiminga mama daugiau jėgų ir įkvėpimo rūpintis kūdikiu. Daugiau bus jėgų, daugiau bus energijos, nepamirškite poreikį savo. Tai tada peržiūrėkit savo nuostatas ir lūkesčius motinystėj. Ar iš esmės yra realu tai, ko jūs tikitės iš savęs? Ne? Turiu tą, trečią, penktą, dar kažką. Ar realu? Nes gali būti, kad čia nes su manimi kažkas negerai, bet aplamai jūsų lūkesčiai yra neįgyvendinami niekam. Tai vat peržiūrėkite savo lūkesčius, savo nu, tokius kriterijus, taip sakykim. Kaip jūs matot motinystę, kaip jūs matot save, savo vaidmenį ir kaip jūs į vaikutį žiūrite. Tai kas dar? Nu, tokie turbūt svarbiausia dalykai. Nu, ir aišku, žinoma, nesivaržyti, paprašyti pagalbos. Ypač pirmą vaikutį auginančios mamytės yra linkusios jį nusisavinti. Dedu kabutės nusisavinti, ne? Tarsi jį nori viską daryti pati. Aš labai puikiai suprantu. Bet tarsi jį nori viską daryti pati, nori niekam neduoti, ar ne? Bet turėkite omeny, kad yra to kaina. Ne? Jūs galite tai daryti, aš suprantu, kodėl jūs tai darote, viskas tvarkoja. Bet tai gali turėti tam tikrą kainą, tai yra nuovargį. Tai yra nuovargį ir tada kiti šeimos nariai lieka neįtraukti į procesą. Na ir tada, kada jums tikrai reikės pagalbos, gali būti, kad jie ir nu, tiesiog nemokės. Ne? Aš viską dariau pati ilgą laiką, o tada staiga po mėnesio ar penkių pavargau ir tada sakau, padėkit man. Ir tada aplinkiniai, o ką čia daryti, o kaip, o ką. Tai vat prašykit pagalbos, jauskitės drąsiai prašyti pagalbos, kai jums sunku vien tam, kad jūs irgi traukti procesą ir kad jie galėtų dalyvauti. Na ir žinoma, klausau. Dar apie tą pagalbą gal ne tik tada, kai sunku prašyti pagalbos, bet prašyti tiesiog pagalbos, nes na, jeigu mes kol kažkas įsijungs mums į pagalbą, galim niekada nesulaukti, nes tiesiog kitas žmogus nežino, kad mums jos reikia ir paprastai nesupranta. Tai turbūt prašyti visada gal pagalbą. Labai sveika. Tikrai taip, jūs visiškai teisi esat, nes jeigu aš pati viską darau, aplinkiniam gali susidaryti įspūdis, kad man viskas gerai, aš viską moku, aš susitvarkau, man viskas puiku, o viduje aš verdu tiesiog, ar ne, verdu iš nuovargio, iš pykčio, kodėl jūs nepadedat ir panašiai, tai labai svarbu įtraukti. Galų gale mes, jeigu viską darom pačios, mes ir šiek tiek atimam jų ryšį, ar ne, trukdo mėgstis jų ryšių, jų santykiams, ten, nežinau, ar su tėčiu, ar su senelės, kas ten, tėtos ar gėdės, tai, žodžiu, čia apie tą nusisavinimą. Dalinkimės pagal galimybės visomis prasmėmis.
Tikrai taip. Ar dar kažkas yra, ar jau išvardijom daug savipagalbos? Kažkaip aš tokius pagrindinius laikyčiau, manyčiau, kad tokie yra pagrindiniai dalykai. Ir jeigu jau priėm tą tai reikia pagalbos, na viskas. Šiandien noriu kažkur pradėti ieškoti, arba vyras nori jau pagalbėti savo mylimai moteriai, ar kažkas iš kitų šeimos narių. Kur kreiptis, nuo ko pradėti, nes iš tikrųjų mes esam sulaukę keletą kartų tokių skambučių, ką man toliau eiti pas psichologą ar psichoterapeutą eilė dviejų mėnesių. Tai kaip jūs manėt? Taip, na, su tomis eilėmis tai žinoma yra sudėtinga, iš tikrųjų yra labai daug puikių specialistų ir labai drąsinu išdrįsti kreiptis, išdrįsti nueiti. Turbūt pats paprasčiausias kelias, pats greičiausias kelias, tai kreiptis į psichinės sveikatos priežiūros specialistus jūsų gydymo įstaigoje, jūsų poliklinikoje, ar ne? Nes paprastai komandoje visada yra psichiatras visada, dažnu atveju yra ir psichologas ar psichoterapeutas, tai pirmosios pagalbos galėtume sulaukti ten. Tas paprasčiausias būdas, manau. Ir dar kitas dalykas, aš galvoju, na, jeigu aš skambinsiu 10 psichologų ir psichoterapeutų, na, 11 tikėtina, kad galbūt galės ir atsiras tas vienas, vienintelis laisvas tarpelis artimiausių metų, tai, na, turėti to galbūt ir atkaklumo, gal toj situacijoje jo yra ir labai žemas jo lygis, bet iš aplinkos gali tą vaidmenį prisimti. Eiti tol, kol pasiekti pakyti. Na ir dar iš tikrųjų tyrimų duomenimis, apklausų duomenimis labai veiksminga yra ta moterų bendrystė. Tai irgi vėlgi puikiai veikia terapiškai, tai yra ir informacijos šaltinis ir na, jeigu matote šalia savęs mamą, vežimėlį stumdančią, prieikit, užkalbinkit, galbūt jai sunku lygiai taip pat kaip ir jums. Ne? Arba įsitraukite į kažkokią tai bendruomenę, arba pačios apie save sukurkite, suburkite jaunas mamas. Tai va ta mamyčių bendrystė labai puikiai yra terapinė priemonė. Ir na, nebūtinai ten vyks psichoterapiniai ar psichologiniai dalykai toje bendrystėje. Tai gali būti ir bendra mankšta, arba ten kažkokie, nežinau, žindimo kursai, dar kažkas. Ir ne, temos susiburti gali būti labai įvairios, bet ta bendrystė, pajautimas, kad aš ne viena, irgi veikia stipriai terapiškai, kol jūs vat, pateksite, kaip jūs sakote, jeigu eilės pas gydytoją, tai tikrai galima daryti jau šiandien, kalbėti su kažkuo, surasti bendrystę su kuo nors. Va ir žinoma, kad labai stiprus nuo priešnodis nerimų yra žinojimas, yra informacija, kuo aš daugiau žinau, kad taip gali būti, kodėl tai vyksta, kad aš ne viena. Na, tai irgi labai puiki tokia depresija amortizuojanti priemonė. Tai manau, kad šita tema, tai kad jūs iškėlėt šitą temą ir kalbat apie šią temą, tai prisidės labai ženkliai prie tos informacijos sklaidos. Aš labai viliuosi, nes tikrai žinojimas išlaisvina taip pat. Tai tikrai tai, ką jūs pasidalinot, yra toks gerasis vaistas, gerasis maistas, gerasis, net nežinau, eliksyras būsimoms mamoms ir jau susilaukusioms. Nes vien išklausius jūs, jau galima pradėti statyti tam tikrus savo lego kaladėlės mažytės, kad pasistatyti tą geros savijautos namą kažkokį. Ir turbūt ta žinojimas, suvokimas ir girdėjimas savęs, matymas visada tikrai gali padėti rasti kažkokį, nežinau, kelią. Ir kalbant su jumis,
kilo dar keletas minčių, kur galbūt mes galėtume, nežinau, prisidėti prie bendruomenės kūrimo. Tai iš tikrųjų, man atrodo, kad tarkim, net ir mūsų veikloj, jeigu moteris jaučiasi, kad na, neturiu ką pasakyti, tai man atrodo, kad gali bet kada parašyti, paskambinti, išsiųsti ilgą laišką ir jis tikrai bus perskaitytas. O šiandien aš dėkoju Jums, Romena, už pokalbį. Buvo labai naudinga, įdomu ir valanda praskriejo labai greitai. Noriu paprašyti dar baigiamąjį žodį, nes Jūsų gera klausytis, bet dar norisi tos uogos ant torto, kurią Jūs galite duoti. Tai galbūt norėtume dar kokį sakinį ar pasidalėjimą tai, ką šiandien mums davė. Oi, tų uogų gali būti daug. Galvoju, kuri čia būtų pati skaniausia. Nu, turbūt ta, kad kasdienybė mamos, kasdienybė gali būti ir tikrai bus įvairi. Tai leiskite savo tą įvairovę. Ir jeigu jums kažkas nepavyko, tai nereiškia, jokių būdų nereiškia, kad jūs esate bloga mama. Tiesiog ne ta diena, ne tas kažkoks įvykis, nu, ne tas įgūdis ar panašiai, bet tai nereiškia, kad visą laiką bus taip. Ir tai jokių būdų nereiškia, kad jums niekada nepavyks. Viskas ar ko, visko būna, tai yra mokymosi procesas, taip gali būti ir taip turi būti. O kaip kitaip mes išmoksim, jeigu ne bandydamos, darydamos ir aišku klysdamos. Kito kelio nėra, kaip daryti ir klysti. Ir antra uoga, tai nepamiršti savo poreikio. Nepamiršti ir nepamesti savęs. Kaip ir minėjau, laiminga mama, tada daugiau jėgų rūpintis vaiku ir visais kitais aplinkiniais, nepamest savęs. Ačiū tai tiek. Dėkoju Jums, aš dėkoju ir nuo visų mamų, nesu įgalinti, bet tikrai tai yra labai labai daug. Noras ir prašymas tiems, kurie klausė, kad jeigu buvo naudinga, išsisaugokit, prenumeruokit mūsų tinklalaidas ir galbūt su Romena dar kartelį susitiksim kitoj temoj. Ir didelis būtų prašymas, pasidalinkit kuo plačiau ir kuo daugiau su kitom moterim, kuriom būtų aktualu. Tai šiandien ačiū, buvo ačiū. Ir iki kitų susitikimų. Iki.